Ir labai Žalgirio marškinėliai šis. Taip, čia naujausias naujųjų marškinėlių pavyzdys. Ambicingą užduotį išsikėlęs Vilniaus Žalgiris pristatė naujausią pirkinį ir rinktinį atstovavusi puolėją Darvydą Šerną. Čempionai žvalgosi dar dviejų naujokų. Šernas į Žalgirį sugrįžo po pertraukos. Puolėjas dalį sezono atstovavo klubui 2015-aisiais ir per 16 rungtynių pelnė 17 įvarčių. Vėliau Šernas žaidė Turkijoje, kur vilkėjo Lanijos aprangą, o dabar grįžo į Žalgirį, kuriam atstovaus visą sezoną. Apie asmeninius tikslus nelabai gražu kalbėti, kadangi ne vieną žaidžiu, man svarbiausia komandiniai titulai ir aišku, jeigu dasidėsiu savo įvarčiais prie tikslų ir komandos įgyvendinimo tikslų, tai būsiu laimingas, o rezultatyviausias ar ne, tai nesivaikau tų titulų. Vienas dalykas yra išsaugoti trofėjus, tuos, kuriuos laimėjom Lietuvoje, daugiau jų negu mes laimėjom pernai, tiesiog neįmanoma padaryti, nes pernai jų buvo 4, šiemet yra tik 3, o tikslai vėlgi vėl turėti tą svajonę ir vėl bandyti ir vėl kabintis tiesiog Europoje į tą antrą etapą, kurio kol kas mums nepavyko pakeisti. Klubo treneris Valdas Dambrauskas tiki, kad 32 puolėjas puikiai pritaps ir padės Žalgiriui pasiekti ambicingą tikslą – įveikti antrą UEFA Čempionų lygos atrankos etapą.